2004 metais Audi pristatė štai šį automobilį. Tai A4 B7. Audi niekada nebuvo tas gamintojas, kuris labai stipriai su kiekvienu modeliu keistų savo automobilius. Pagrinde pasikeisdavo tai žibintai, tai kažkokios kitos smulkesnės detalės. Tačiau su B7 karta jie į šiuos automobilius įnešė kai ką naujo, tai yra štai šios priekinės grotelės. Jos yra žymiai platesnės, žymiai aukštesnės ir išliko ir B8 bei B9 modeliuose. Tai yra kompaktiškas šeimininis automobilis, į kurį vokiečiai nusprendė montuoti tiek ekonomiškus, tiek labai galingus benzininius bei dizelinius variklius. Ir lietuviams šie automobiliai patinka ne tik dėl variklių. Tuoj išsiaiškinsime, dėl ko šis automobilis labai patinka būtent Lietuvos vairuotojams. A4 B7 yra labai patrauklus automobilis dėl savo siūlomo akustinio komforto. Šis automobilis tikrai patiks ir tiems, kurie didžiąją laiko dalį važinėja mieste, ir tiems vairuotojams, kurie kasdieną turi prasukti daugiau negu 50 km. Tikslus šio automobilio vairas tikrai patiks entuziastiškiams vairuotojams, jis leidžia lengvai nukreipti automobilį ten, kur norite. Na, o pakaba, jinai tokia truputį sportiška, ne per daug kieta, tačiau posūkiuose net ir staigiau pasukus vairą, nesviruoja į šonus. Šie automobiliai su mechaninėmis pavarų dėžėmis tikrai patiks dėl tikslios pavarų svirties valdymo. Automatai tai yra klasikinio tipo automatai, jie ne per lėti, ne per greiti, tai yra normalios pavarų dėžės, kurios puikiai dera su galingais varikliais. Na, o labiausiai reikėtų vengti multitronic pavarų dėžių, kurios iš esmės yra tas pats, kas motorolerio variatorius. Jos visiškai sunaikina visą automobilio dinamiką. A4 B7 saloną gamintoje surinko iš gana kokybiškų, tvirtų medžiagų. Jos nėra pačios minkščiausios savo segmente arba savo klasėje, tačiau tikrai sudaro prestižinio automobilio įvaizdį. Kita vertus, keli šimtus tūkstančių kilometrų nuriedėję modeliai turi kai kurias detalės, kurios nėra tokios patikimos ir kokybiškos. Pavyzdžiui, štai šį porankį jau norėtųsi pakeisti arba remontuoti. Nors tai yra kompaktiškas šeimininis automobilis, jame iš tikrųjų yra pilna vietų, kur galima pasidėti savo daiktus. Štai pavyzdžiui, piniginiai yra sukurtas specialus skyrelis iškart po vairu. Savo mobilų telefoną galite pasidėti arba štai čia, arba į štai šį porankį. Vandens buteliuką įsidėti galite į štai šį puodelių laikiklį. Jis tiesa labiau tinka kavos puodelį. Arba jį galite pasidėti štai čia. Jeigu norite pasidėti netgi mažą vandens buteliuką į durų kišenę, atsiminkite, kad jį iš ten išimti bus sunkiau, negu kad išspręsti diferencialinę lygtį. Prieš vairuotoją esantis prietaisų skydelis yra labai aiškus, paprastas ir šviečia gražiomis balta bei raudonas spalvomis. Tai iš ergonominės pusės labai teisingas sprendimas. Tačiau štai čia esantys mygtukai atrodo, lyg būtų išdėstyti padrikai. Pirmą kartą atsisėdus į šį automobilį, netgi sunku suprasti, kuris mygtukas ką tiksliai daro. Kita vertus, jeigu jūs renkatės automobilį, kuris turi štai šią Audi Navigation Plus pramoginę sistemą, jūs galėsite pasigirti savo draugams, kad jūsų turima sistema yra tokia pati, kokia turi ir Lamborghini Gallardo modeliai. Atsisėsti už vidutinio ūgio vairuotoją šiame automobilyje nėra taip patogu, kaip kai kuriuose kituose galbūt šios klasės modeliuose. Turime truputį vietos keliams, tačiau ilgoje kelionėje tikrai pavargs jūsų užpakalis, nes šlaunies apatinė dalis neprisispaudžia prie sėdynės. Per vidurį, štai čia, atsisėsti trečiam keleiviui modeliuose su liuku yra praktiškai neįmanoma, nebent jis visą kelią važiuos štai taip. Tai yra Avant arba Universalo versija. Ir turime gana praktišką erdvę talpę bagažinę. Jinai yra tiek plati, tiek gili, tačiau ne tokia aukšta kaip kai kuriuose kituose modeliuose. Galbūt nepavyks įstatyti kažkokių labai aukštų krovinių. Tiesa, nulenkę galinės sėdynės gauname visiškai lygias grindis, todėl pakėlę savo krovinius, per štai šį slenkstuką juos galite lengvai pakrauti ir įstumti į giliai į saloną. Su 2004-2008 metais pagamintais Audi A4 gamintojas labai tiksliai save pastatė tarp konkurentų. Tai yra praktiškas, patogus ir gana dinamiškas automobilis. O su Quattro visų varančiųjų ratų sistema jis bus ištikimas jūsų partneris visais metų laikais. We'll be right back.
Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir būtinai prenumeruokite.